Šiandien labai graži diena, saulė. Buvo šalna šiąnakt, 2 laipsniai šalčio. Laive dar yra likę šiek tiek vandens šlangose ir bake ant dugno. Tai reiks nueit ir viską pabandyti ten ištuštinti. Va taip va jisai paruoštas žiemai. Nuėmiau tentą, kad nepelytų. Uždegiau su plėvele. Lendam į vidų. Čia viduj kaip šiltnamį. Šilta. Malonu. Iškraustyta, palikta be sofkučių. Ir vat štai šitam bake dar yra kažkiek tai likę vandens. Nedaug ten, bet vis tiek ant dugno yra. Nusipirkau iš Kinučių va tokį membraninį siurbliuką 12 voltų. Čia mano baterija. Čia yra tas mano perjungėjas. Turiu va štai tokį va prailgintoją. Va čia yra rozetė 12 voltų. Štai siurbliukas. Birzgi. Indikatorius šviečia. Nu, tai reiškiasi gerai. Nu tai va, įsiurbimo žarną storą turiu. Išmetimo tik neturiu. Paėmiau ilgą tokią ploną šlangutę, kad galėčiau už borto išpilti tą vandenį. O už borto tai kiemą. Čia biškį netinka, bet ten viduj kažkoks panašus. Va, skylė panaši. Kišti čia. Paverst. Kad tas vanduo subėgtų čia į tą kampą kažkaip tai. Nu ir pabandom, kas čia gaunasi. Ne, reiškiai nepagauna šitą vandens. Jis bando pumpuoti orą, bet matyti ant žarną nesiekia vandens. Paverčiau baką, kad viskas subėgtų į tolimiausią kampą. Į tą kampą įstačiau žarną ir dabar jau turėtų čia, mano supratimu, viskas veikti. Ir man išmušinėja šitą šlangutę. Bet gal aš padarysiu dar kitaip. Čia aš jungsiu visai. Bandom dar kartą. Na tai baką ištuštinau, tada atsitempiau kompresoriaus suspausto oro žarną, atjungiau nuo siurbliuko, vandentiekio siurbliuko. Man lengviau buvo atjungti išmetimo žarną, nors reikėjo į siurbimo atjungti. Kažkiek išbėgo, tada tą išmetimo žarną prijungiau prie oro šitą galą. Ir kai prapučiau prie atsuktų kriauklių, taip ir visas kriauklės ir išėjo tas vanduo oras su oru kartu. Ir dabar visos mano vandens linijos sausos. Vandens nebėra, tik oras eina. Viskas. Galvojau palikti atjungtą šitą žarną. Bet, o ką, išpučiau viską. Dar pamiršiu pavasarį, kad jinai atjungta. Prijungsiu vėl. Taigi jinai yra, vat štai vat čia.
Čia dar turit stalčius tilpti. Na ką, išjungiam elektrą. Ir bus viskas šiam kartui.